Sveiki, aš Pranas, čia mano žmona Jelena ir mes susipažinome 1975 metais Bulgarijoje. Aš buvau gavęs kelialapį iš Lietuvos ekskursiją, važiavom į Bulgariją su grupė, o jinai iš Sočiai. Buvo gavus kelialapį su grupė, atvažiavo į ekskursiją į Bulgariją ir ten prie Juodosios jūros susipažinom. O dabar kodėl mes sėdim su gitarom? Todėl, kad jau porą metų mus kankina korona virusai įvairūs. Ir dabar plus dar tie koronavirusai, buvom jau nusibodo. Ir mes nutarėm, ieškoti kažkokių tai kelių, kad nenusiminti, svarbiausia. Kad mus neprispaustų sunkios mintis, kažkokios tai, ar dar kas nors, ar kažkokios nemigos naktį. Mes sugalvojame kažkokį tai rasti užsiėmimą savo, ir tokį pradėjom labai sunkiai įgyvendinamą projektą, kaip mum, kurie nei kartų nelaikėme gitarų rankose. Tai šią žiemą mes ir bandėm mokintis groti gitarom. Pasakė, kad trumpai pasakysiu. Kur trumpai? Lia-lia-lia-lia-lia-lia. O, iš karto jaučiasi, kad dainininkė rašo eilės ir pagal tas eilės kuria melodijas. Tai ir su sintezatorium jau nemažai yra įdainavusi, dainu pagal savo ir muziką, ir pagal savo žodžius, kai kurios YouTube yra mūsų. Diletantai. Kaip sako, visiškai diletantai, kas ateina į galvą tą ir... Fantolga. Cvetai mikšti. Было такое, у меня несчастье, сломало ногу. Вот. И вы представляете, даже через гипс он умудрился меня укусить. Маленький комарик сел мне на ножку, укусил меня маленькую кошку. Вот вижу я, плачу, плачу я, слезы мои капают. Вот молодец, молодец, будь, проживает молодец.
рапсодию ценой. Я думала, что на гитаре на надеюсь на свои.